Galingus Lietuvos balsus į pergalę lydi Euronix, ryškiausia žvaigždė elektronikos visatoje. Hey sister, go sister, soul sister, flow sister. Hey sister, go sister, soul sister, flow sister. Set by the light, down in the Moulin Rouge, striding her staff on her feet. She said, hello, hey Joe, you wanna give it a go? Gitchy, gitchy, yeah, yeah. Šito merginų. Matot, ką jos padarė šioje scenoje? Aš tave pristačiau kaip eglutę, žinai, tu jau visą eglę. Jo. Merūnai, check this out. Aš pritrenktas. Gerokai. Nežinau net dabar kaip čia ir suformuluot visą. Donatą aš nežinau, tiesą sakant. Bet, aišku, tiesiai šviesiai tiesiog sakysiu. Šiuo atveju šitame kūrinyje labiausiai tiko Lianos balsas. Lianos ir vokalas sutinku su Merūnu tiko čia labiau. Bet jinai tokia šarminga ir tokia seksulika buvo šitame atlikime ir šitoje scenoje. Aš galvoju, kiek vyrų turi numirt po tavo kojo, mėloji. Dabar tu jau mirk. Ką aš dabar turėti prie kojo? Man atvirai šnekant, jūs abidvi buvo seksulikos skirtingo, sakysim, šarmo, bet abiems jums netrauko nieko. Nei vokaliai, nei, sakysim, sceninių judesių. Buvo iš tiesų gerai. Jeigu reiktų rinktis tą Lady Marmalade iš jūsų vieną, tai aš imčiau visą slovikėlį, jūs abidvi. Šaunuolės, labai gerai. Ne, labai gerai, o tiesiog fantastiškai. Taip. Va taip. O taip. Dvi gubai, va taip. Tikrai merginos buvo super, buvo energetika. Na, pagaliau matėt, kas darėsi salėje. Ar ne, publika. Galima pakartot. Lianai tikrai pavydžio tokio pasitikėjimo savimi. Jinai iš karto, jinai nestovėdama tenai kampe, jinai jau antiek kovingai buvo nusiteikus.
Bet jos priešininkė tikrai nepasidavė ir tas labai svarbu, pas jūs tikrai įvyko ta kova. Pritarsiu Merūnui, kad turbūt dainai būtent Lianos balsas labiau tiko, bet tai nereiškia, kad Eglė buvo silpnesnė, tikrai ne. Ir sėkmės Donatui šiuo atveju galiu tik tai pasakyti. Nesėkmės, o ištvirmės jam reikės, matau kaip kankinosi dabar. Merginos, aš jumis didžiuojas. Iš karto sakau, dėl to, kad šis kūrinys be galo yra sudėtingas. Ir tai, ką aš išgirdau dabar, net arti nebuvo tokio rezultato, kaip koks yra dabar, lyginant su repeticijom, arba dar ten iš vis pačioj pradžioje. Taip, bet aš jūs sveikinu ir čia reikia tik tai įsplojimų šiuo atveju. Ir žinot, aš pasakysiu taip, kaip yra. Sprendimas, aš viduje vis tiek matau... Atrai pasakysiu, man nėra didelės dilemos, man be abejo yra skolų dėl to, kad jūs abi labai norite keliauti. Bet vienas dalykas buvo jau net repeticijose aišku, kad šiek tiek dominavo Liana, taip? Ir tą aš buvau išsakęs, Eglė, ar ne? Bet aš labai taim didžiuosi, kad šį vakarą tu net... Aš gerai nesakysiu, kas aukščiau ir kaip, bet jis buvo tolygęs varžovės. Tu iš tiesų pasistengiai. Ta, ką mes ir kalbėjom, tu įėjai į kitą, kaip sakyt, laiptelį, levelį tikriausiai. Vat emociškai tu ištransliavai tą, apie ką aš kalbėjau. Jūs man buvot lygios, nepaisant to, kad galbūt tembriškai šiek tiek Lianai šis kūrinys galbūt labiau yra priimtinas ir geriau šiek tiek skamba. Aš jūs abi sveikinu, bet sprendimą, jūs žinot, aš privalau priimti. Rolandai. Aš labai atsiprašau visų, bet iš tiesų toks... Merginos, jūs šaunuolės, aš dėkoju, jūs, aš tikiuosi, sugėjat visas pagiras visų mūsų dėl to, kad jūs iš tiesų abi esat vertos. Dėja, turi keliauti viena mergina ir šį vakarą su šio kūriniu pusę milimetro buvo priekiau Liana. Čia nėra ką, merginos, pamenu, aš jums sakiau vieną dalyką. Šiais metais yra dvikovos labai lygios. Ir pergalę nusprendžiau, net ne, aš paprasčiausiai nusprendė šį dvikovą. Ir tai buvo milimetras. Ir jeigu kalbėt apie potencialą, ar ne, kokį išvystė, tai Eglutė padarė didžiulį. Tu parodai paprasčiausiai visai kitą, kokią aš tave net nesu matęs. Tai yra labai gera medžiaga ir ta prasme, aš nustebęs, aš tave sveikinu, tu pati pamatysi. Bet visgi tai yra pasirodymas ir mes turim būti sąžingi be abejo visų atžvilgių. Per milimetrą, Liana, aš tave sveikinu, pas Eglutę aš nubučiuotis. Tai va. Na, o Liana keliauja į Lietuvos balso nokautus. Liana, aš tave sveikinu. Aš neskubėsiu skaičiuoti. Neskubėsiu skaičiuoti, ne. Eglė, tikrai aš neskubėsiu skaičiuoti. Katažina, reikia žodžio dirbs. Tai pas Eglė yra kokie 58 tokie žodžiai. Susiję su darbu. Merūnai. Ji kiek reikia spektro, tiek tau parodys. Ta prasme, ir net dar daugiau negu tu tikėsi. Valinskai, aš nesupratau, jums visai tele bimbam jau, kad taip atsipalaidavė. Mums bimbam. Mums tele. Tele. Skaičiuojam. Ne, su publika skaičiuojam, gerai? Paprašysim, kad publika padėtų. Čiagi susirinko tūkstantinės minios. Pasiruošę visi? Nuo 3 iki 1. Visi kartu. 3, 2, 1. Yeah.
viskas jau tu pas mus.